Labas rytas. Ministrė, jūs praėjusią savaitę sakėte, kad Lietuva gali priimti apie 30 tūkstančių vaikų į mokyklas ir 4 tūkstančius vaikų į darželius, bet problema, kad absoliuti dauguma nori Vilniuje ar Klaipėdoje mokytis, kur ir gyventi Klaipėdoje jau pradeda trūkti vietų, tai ką darysite? Na, siūlysime mažesnius miestelius, nes visgi, kaip ir jūs paminėjote, kad jau trūksta ir gyvenamosios vietos, tai neišvengiamai, na, mes negalime susikoncentruoti tik į pačius didžiuosius miestus, mes turime taip pat koncentruotis ir siūlyti mažesnius miestelius, tai siūlysime ir apgyvendinimą, taip pat ir ugdymosi sąlygas mažesniuose miesteliuose, kuriuose tikrai dar vietų yra daug. Tai ar gali nutikti taip, kad pavyzdžiui, Klaipėdoje, kai mokykloje ar darželėje nebeliks vietos, bus tiesiog pasiūlyta kokia nors Klaipėdos rajono mokykla? Kaip tas mechanizmas turėtų veikti? Tai tas mechanizmas pirmiausia, aišku, yra susijęs su gyvenamąja vieta. Ir taip, Klaipėdoje nelikus vietų ir dabar Klaipėdos rajone jau mokosi vaikai iš Ukrainos, jos tenais dar tikrai yra vietos, aš pati lankiausi šį praėjusį penktadienį Klaipėdos rajone ir Klaipėdos rajono savivaldybėje, tai tikrai tenais yra vietų, yra aplinkui ir Šilutės savivaldybė ir kitos savivaldybės, tai tikrai ten yra vietų. Ir bus siūloma ir gyventi, ir mokytis tose savivaldybėse. Čia taip mano skaičiavimu, jeigu žiūrėtumėm į visą Lietuvą, tai tarsi mokyklose tų vietų gal ir nepritrūks, bet sudėtingesnė situacija su darželiais, kur tų vietų ir Lietuvoje čia gyvenantiems nuolat ar ne vaikams trūksta, tai kaip bus su darželiais? Taip, jūs labai teisi, kad ypatingai didžiosiuose miestuose mums labai trūksta darželio vietų. Ir, na, priimame tam tikrus sprendimus, jau aptarėme ir rengėme tam tikrus sprendimus dėl higienos normų pakeitimo šiuo laikotarpiu. Tai padidinsime galimybę, na, darželio grupėje turėti ne 15, o greičiausiai 17 vaikų, tai spręs iš dalies mūsų problemą. Tai taip pat dėl taip vadinamų mažų darželių, sakyčiau, gal ne šeimos, o mažų darželių taip pat turime siūlymų. Taigi sprendžiame šį klausimą. Na, ne tik tai galvodami, kur į kokius mažesnius miestelius, bet taip pat ir didžiosiuose miestuose sprendžiame klausimą, jog grupės būtų tiesiog didesnės ir rastųsi galimybė steigti mažus šeimos darželius, steigti juos paprasčiau. Ministre, ar tas leidimas didesnėms darželių grupėms būtų laikinas, kol turim čia ukrainiečių pabėgėlių vaikų, ar galėtų likti ir ilgesniam laikui, sakykim, sprendžiant tą problemą, kalbant ir apie Lietuvos vaikus? Kaip tik su sveikatos apsaugos ministerija, kuri atsakinga už higienos normas, diskutuojame, mes norėtumėm, kad sprendimas šis būtų ilgesniam laikotarpiui, nes pastebime, jog darželio grupės lanko paprastai apie 70% vaikų, tai jeigu grupėje yra 15 vaikų, tai dažniausiai tenais būna, na, 12, 10 vaikų, 13, bet labai retai būna pilna grupė, tai norėtumėm, kad tai būtų ilgesnio laikotarpio sprendimas, bet tikrai to sprendimo dar nėra ir šiam laikotarpiui aš tikiu, kad mes jį priimsime, o kaip bus dėl ilgesnio laikotarpio, turbūt dar teks pasitarti. Čia vakar dar paaiškėjo tokia žinia, kad ukrainiečių vaikai esantys Lietuvoje galės mokytis ukrainiečių kalbos ir tų pamokų bus ne tiek mažai. Kas juos mokys? Juos mokys ukrainiečių mokytojai, kurių šiuo metu Lietuvoje yra maždaug, na, iš viso tai apie 1000 ir tikrai nemažai yra ukrainiečių kalbos ir literatūros, tai taip, na, mokiniams bus sudarytos sąlygos mokytis ukrainiečių kalbos ir literatūros 5 pamokas per savaitę. Ir jau šiuo metu yra galimybė samdyti ukrainiečių mokytojus, taigi tas procesas vyksta, žinome, kad jau yra pateikta nemažai pareiškimų patvirtinti kvalifikaciją, jau Klaipėdos mieste dirba keli mokytojai. Taigi tas procesas pajudėjo ir taip ukrainiečių vaikai bus mokomi ukrainiečių kalbos ir literatūros. Bet vis tiek klausimas, ar kiekviena mokykla, kur yra ukrainiečių vaikų, galės turėti tą ukrainiečių kalbos mokytoją. Tai ar tie vaikai bus sujungiami, tos pamokos per kelias mokyklas vyks, kaip atrodys viskas? Taip, atrodys tikriausiai įvairiai ir priklausomai nuo kiek vaikų bus mokykloje. Tai čia kalbėjome ir su savivaldybėmis, kad gali būti įvairūs sprendimai, gali būti vienas mokytojas kelioms mokykloms ar keli mokytojai savivaldybėje, tai čia tikrai, na, rasime tuos sprendimus ir kaip jūs gerai sakote, nebūtinai
bus taip, kad mokytojas bus samdomas vienai mokyklai, nes jam ir etato niekaip nesudarytumėm. Tai tikrai kelios mokyklos dalinsis ukrainiečių kalbos mokytojų. Ponia Šiugždinienė, Lietuvoje dabar nėra sukurtos vieningos sistemos, kaip mokyti ukrainiečių vaikus. Vienos mokyklos moko rusakalbėse klasėse, kitos lietuviškose, trečios per nuotolį leidžia jungtis į ukrainietiškas pamokas. Yra pavyzdžių, kai visa mokykla perkelta iš Ukrainos. Kodėl nėra tos vieningos sistemos? Aš nesakyčiau, jog nėra vieningos sistemos. Yra labai aiški metodika, kaip mokyti užsieniečių vaikus Lietuvoje. Tai mes turime tokią patirtį jau ir dirbant su migrantais. Ir ta metodika yra vieninga, ją konsultuoja Vilniaus lietuvių namai, veda seminarus. Tačiau tam, kad mes galėtumėm tikrai priimti daugiau vaikų, juk na, vaikų skaičiai auga ir jie didėja, tai mes sudarome įvairias galimybes. Visi vaikai mokosi valstybinėse mokyklose, taip ar jos būtų tautinių mažumų kalba, ar lietuvių kalba, jos visos yra vienodai valstybinės mokyklos, visose yra taikoma vienoda užsieniečių mokymo metodika. Tai, o tai, kad mes sudarome dar galimybę vaikams mokytis ukrainiečių mokyklose, tai yra nuotolinėse, tai manau irgi labai labai gerai. Na, tai yra natūralu, ko jų galės daugiau mokytis ir na, mes galėsime sudaryti sąlygas, tai turbūt ukrainiečių vaikams bus žymiai paprasčiau. Bet vis tiek, kai vieni mokosi per nuotolį, kiti lietuviškose klasėse, tai panašu, kad tie tikslai yra skirtingi, nes jeigu jau lietuviškoj klasėje mokosi, tai gal ir liks toj Lietuvoje. Ar apskritai domimasi, ar tie vaikai planuoja grįžti į Ukrainą, ar čia būti ilgiau Lietuvoje? Kiek yra prisitaikoma prie to? Žinoma, mes kalbame su vaikais, mūsų savivaldybių švietimo skyriais, su šeimomis, skyriais, kalbasi su šeimomis. Na ir aišku, mes siūlome lankyti mūsų valstybinės mokyklas. Niekas nežino, kada galės ukrainiečių šeimos grįžti į Ukrainą. Tai labai norisi, kad jie tikrai būtų mūsų visuomenės dalimi ir kad jie čia jaustųsi gerai. O jaustis gerai gali šalyje, kuomet geriausiai gali, kuomet moki jos kalbą. Tai na, tikrai yra labai svarbu, kad ukrainiečių vaikai mokytųsi lietuvių kalbos. Na, tačiau tikrai sudarome galimybes, jeigu ukrainiečių šeimos nori visgi tęsti mokymąsi ukrainiečių kalba ir jungtis prie nuotolinių mokyklų, tai tikrai sudarome visas galimybes tą padaryti. Kai tik o planų yra įvairiai, žinokit, ar vieni planuoja, vieni tikrai galvoja, kad labai greitai grįš, kiti ir planuoja grįžti kuo greičiau. Kiti, na, ir kalbant net su vaikais, vat man penktadienį Veiviržėnų gimnazijoje tikrai keli vyresni mokiniai labai aiškiai pasakė, jog jie norėtų likti Lietuvoje. Tai tarsi tų situacijų yra labai įvairių. Bet kai tik ukrainiečių vaikai pabėgėliai čia pradėjo keliauti į Lietuvą, buvo kalbama apie tokias grinai ukrainietiškas klases, kur, sakykime, mokosi 30 ukrainiečių vaikų, mokytojai taip pat iš Ukrainos. Ar šita idėja jau numarinta yra, ar vis tik gali atsirasti tos ukrainietiškos klasės? Na, ukrainietiškos klasės gali atsirasti, kai kur yra išlyginamosios klasės, kurios yra iš ukrainiečių vaikų. Išlyginamosiose klasėse lietuvių kalbos mokosi apie 200 vaikų šiandien. Kai kur vaikai yra integruoti į klasės tiesiai, jie mokosi kartu su kitais vaikais, kai kur yra suformuotos klasės. Taip pat mes žinome, jog Lietuvoje steigėsi privačios ukrainiečių mokyklos. Tai tikrai visos galimybės yra sudarytos ir na, klasė ukrainiečių gali būti, bet tačiau noriu pabrėžti, kad yra labai labai svarbu, kad jie integruotųsi mūsų visuomenį, kad jie nesijaustų kažkaip atskirti. Ir todėl labai svarbu, kad vaikas eitų į mokyklą, kad socializuotų, kad bendrautų na, su kitais vaikais. Todėl mes, netgi jeigu vaikas ir šeima nusprendžia vis dėlto mokytis nuotoliu, mes visgi prašome jų ir registruojame juos į mokyklas ir netgi na, raginame būti mokyklose ir mokytis, kaip sakant, dirbant mokykloje nuotoliniu būdu. Švietimo mokslo ir sporto ministrė Jurgita Šiugždinienė ryto garsuose, jeigu jau žiūrėtumėm čia konkrečiai į Lietuvą, vienas iš jūsų tokių tikslų pagrindinių mokyklų pertvarka,
ko panašu jūs tikrai sieksit, kiek esam kalbėję čia ryto garsuose anksčiau. Ir mokyklų pertvarkos tikslas, kad neliktų jungtinių klasių, kad tie skirtumai tarp skirtingų mokyklų būtų išlyginti. Bet kartu tai reiškia, kad reikės uždaryti ir dalį mažų mokyklų. Ir jūs dabar nemažai važinėjat po regionus, kur kalbatės apie tą visą pertvarką. Ir aš čia kaip tik pasižiūrėjau, ką rašo regionų žiniasklaida po jūsų vizitų ir kokie ten klausimai kyla. Tai pavyzdžiui, laikraštis Žemaitis rašo, baiminamasi, kad važinėjimas į kitas mokyklas suvalgys mokinių laiką skirtą mokymuisi ar užklasiniai veiklai, suprastės ugdymo kokybė, paaštrės mokytojų trūkumo problema, padidės vaikų atskirtis, be to gyventojai nenorės kurtis regionuose. Pajūrio naujienos rašo, regionai ir taip traukiasi, mažesni miestai patiria spaudimą mažinti ligoninės, truputį sumažinam čia, truputį čia, padalelį visko atimam ir vietovė tampa nebepatraukli gyventi. Daug pasipriešinimo sulaukėt dėl šitos pertvarkos? Nesakyčiau, kad labai daug, tai yra galbūt keletą probleminių savivaldybių. Noriu tuo pačiu pasidžiaugti, jog jau mes turime tarybų patvirtinimus virš 50 savivaldybių, kurios yra pasirengę dalyvauti tūkstantmečio mokyklų programoje. Tai, manau, yra didžiulė sėkmė ir didžiulis susidomėjimas. Mes tikrai nesitikėjome šitokio skaičiaus pirmame etape. Ir ką norėčiau pabrėžti, tai nėra, tikslas nėra pertvarka. Tikslas yra ugdymo kokybė ir vienodos galimybės. Kada tėvai gyvens regionuose ir rajonuose, tada kada ten bus stipri mokykla. Nei vienos mokyklos neplanuojame uždaryti. Jeigu kalbame apie mažas mokyklas, pirmiausia yra siūlymas, jog jeigu tai yra labai maža mokykla, kurioje yra mažiau negu 60 mokinių, kaip taisyklė, na, jos didžiulė išlaidų dalį virš 50% ir daugiau, 60% sudaro pastato išlaikymas, administracinės išlaidos. Ir tokiose mažose mokyklėlėse yra labai sunku sudaryti geras sąlygas vaikams ir neformalaus ugdymo, ir mokytojų etatų tikrai tikėtis, kad mokytojas galės dirbti pilnu etatu ir gauti oro atlyginimą, nėra jokių galimybių. Tai pirmiausia yra siūlymas, jog tai ta maža mokyklėlė galėtų tapti skyriumi kitos didesnės mokyklos, kuomet yra vienas vadovas, mažiai administracinės išlaidos, kuomet galima, na, ir toje jau didesnėje mokykloje pasinaudoti ir stadionų, ir neformalaus ugdymosi galimybėmis. Tai, na, mes, man atrodo, labai nuosekliai siūlome mokyklų stiprinimo kryptį, kadangi mes kalbame pirmiausia apie pradinės mokyklas ir sakome, kad žiūrėkit, pradinė turi būti šalia namų. Pradinėje galime, taip pat sutarėme, jog gali būti ir jungtinė klasė. Bet nuo 5-8 klasės jungtinių klasių negali būti. Tai jau yra, na, taip pat, jau turbūt gėda Lietuvai, kad mes dar tokius dalykus turime. Na, o gimnazijos lygmenyje mes sakome, kad gimnazistas, gimnazija yra šuolis į gyvenimą. Tai yra tramplinas. Tikrai kiekvienas vaikas, ar jis gyventų kaime, ar jis gyventų mieste, jis turi turėti vienodas galimybes pasirinkti dalykus, mokytis dalykus aukščiausių lygių. Jam neturi būti, dabar mes stebime situaciją, kuomet nedaugelė kaimiškųjų gimnazijų vaikai visiškai nelaiko kai kurių egzaminų. Kodėl niekas neklausia, kodėl jie nelaiko tų egzaminų? Todėl, kad jie neturi pasirinkimo galimybės, nėra tiek valandų. Ir neturi galimybės ir mokytojų samdyti tokiose mokyklose ir mokėti jiems oro atlyginimą. Tai manau, kad šie sprendimai yra jau pavėluoti, aš sakyčiau. Juos seniai reikėjo įgyvendinti. Tai, na, tai yra labai svarbu, nes, kaip sakant, jeigu norime statyti gerą, stiprų pastatą, tai pirmiausia turi būti pamatas. O pamatas yra tai, ką mes dabar darome. Bet ar aš teisingai iš jūsų supratau, kad po šitos pertvarkos ne viena mokykla, net ir kaimo nebus uždaryta, bet bus paversta į skyrių? Daugeliu atveju taip. Kai kuriais mokyklas nuolatos užsidaro, čia be jokių pertvarkų, nes demografija yra tokia, kad mažėja mokyklų ir per pastaruosius turbūt 5 metų virš 300 mokyklų Lietuvoje užsidarė be jokių, kaip sakant, pertvarkų. Tai čia yra natūralu, kad kai kur mokyklos tiesiog turi užsidaryti. Bet pirmiausia, ką mes siūlome, tai, na, įsivertinti, kad jeigu yra maža mokykla ir jeigu jinai pradinė yra ypatingai, tai tikrai jinai galėtų būti skyrius. Tai tikrai kol kas aš, na, nežinau nei vienos mokyklos, kuri turėtų užsidaryti. Ir jeigu kalbame apie gimnaziją, tai mes kalbame taip pat apie gimnazijos paskutinės, juk dvi klases, 11, 12, 3, 4 gimnazijos klasė. Ir siūlome, kad tenais turi būti aukščiausia kokybė ir visos pasirinkimo galimybės mūsų
mūsų gimnazistams. Tai jeigu gimnazijos, jeigu vaikai, kurie jau yra suaugę, pavažiuoja iki kitos gimnazijos miestelio ar rajono centre, tai nereiškia, kad ta gimnazija, kad ta mokykla turi užsidaryti, jinai niekaip neužsidaro, ten yra pagrindinė arba progimnazija. Tai na, čia tikrai yra na, tas mokyklų uždarimo klausimas stipriai, stipriai, kaip sakant, užaštrintas ir taip tikrai nėra. Ačiū Jums už pokalbį, švietimo mokslo ir sporto ministrė Jurgita Šiugždinienė.